Labas rytas. 4:20, aišku, kempinge, kai visada, kažkas miega, kažkas nemiega, triukšmauja pusę nakties, lietus, nu, palsiems, sakykim, sąlyginai. Kaimynai, girdžiu, dar dabar tik tai grįžo, bando užmigti, irgi ten porelė. Galit suprast, daugiau nieko nepasakosiu. Tai va, keliamės, einam, nusimaudom į jūrą, pusryčius pasiruošiam ir į kelią. Nu ką, kaip ir priklauso, įsimaudėm, aišku, vandenukas nėra labai toks šaltas, bet tikrai gaivus. Aišku, aš esu šilumos mėgėjas, tai man Baltijos jūra šalta, bet kaip neįsimaudysi, jeigu arkti maudysi, Baltijos jūroje dabar atvažiasės, man būtų kažkas tai kreidžio. Gerai, judam pusryčių daryt ir į kelią. Einu dabar iki jūros. Šiaip ne taip. Atsikėliau sunkiai. Tikrai visą naktį sunervavo šitie aplinkų rėkavimai. Dėl porelė reikia grįžusi. Nors tai dabar dar jinai nemėgo. Nu, yra kaip yra, čia yra kempingas. Tai va. Kaip matot, kempingas tikrai netuščias. Yra žmonių, palapinių. Kemperių, aišku, netriukšmausim stipriai. Kas mūsų laukia šiandien, arba tikliau manęs, tai čia pasivažinėsiu po šitą neriją, o tada jau judėsiu link Gdansko, Malborko ir bandysiu aplankyti kai kurias pilis. Tai va tokia nusimato šios dienos dienelė. O pirmiausiai, einu išsimaudyti.
įtikinti. Šią nuimsiu. Prašau. Pusėčiai. Paruošti. Rytas nuo kavos. Tai yra superinis rytas. Taip sakant, pradėk su kava, o baig su daugtaškis. Teks improvizuoti. Mano bėda nedidelė. Pamiršau. Šaukštį ir šaukštį. Bent jau šaukštį. Sakoma, teks improvizuoti. Kaip ir sakiau, koks rytas be kavos. Thank you.
čia bažnyčia turbūt bus. Nu, gražu. Sena, gražu. Turi žavesio. Senieji gynybiniai įtvirtinimai. Ką, viškiai, nepraleidau pešių, bet ai, nieko nenutiks gal, jeigu policija nevažiuoja iš paskos. Na, yra kaip yra. Tai va, šiuo metu esu senamiestė, kaip matot. Taip atrodo įėjimas į senamiestę. Tiksliau, čia buvo pagrindiniai vartai. Tai va. Kaip ir minėjau, čia buvo pagrindiniai vartai. Dabar valiutos keitykla, dar kažkas tai. O už jų jau yra senamiestis. Nežinau, čia kiek galima pravažiuoti, dar pavažiuosiu į šoną. Po to dar pasižiūrėsim, ką galima pamatyti. Gal kažkur susirasiu atokesnę vietelę droniukui pasileisti ir šiek tiek pasilinksminsim, paskraidysim su droniuku, jeigu leis pakelt. Kaip atrodo tas Gdansko centras iš viršaus. Nu va, navigacija sako, aš 300 suk į kairę. Į dešinę atsiprašau. Aš to nedarysiu. Važiuoju į priekį pasižiūrėti kitų pastatų. Nu va. Visai gražus uostas. Jachtos, kateriai prabangus. Reikia iškot. Ai, ten... Jūrų muziejus kaip tik priekį mūsų. Ne, reiktų kažkur atokios vietelės man susirasti. O, ir burlaivis plaukė, na, aišku, burlaivį imitacija su varikliu, bet vis dėlto plaukė. Prašau. Čia yra Gdanskas. Nu va, koks jūrų velniukas saugo Gdanską. Nu ką, tai ką, dėl laiko stokos Gdanskį labai neįsiplėtosiu. Šiek tiek atsilieku nuo savo grafiko, turėjau būti 9 ryto, dabar turiu 1 valandą dienos. Tai va, už manęs matote senąjį Gdanską. Čia yra laivų muziejus, tiksliau jūrų muziejus. Pabandysiu aš dar droną paleisti. Va dabar šiuo momentu pasižiūrėsim, kas pavyks, ką pamatysim. Ir toliau judėsiu link Malborko. Tai va. Čia matote senamiesčio dalį kitam krante. Toliau pabandysiu padaryti tokį panoraminį užėjimą, kiek matosi. Lėtas, gražus. Ten yra apžvalgos aikštelė, aš ją neįsiu. Nes kadangi droną pasikelsiu. Super, galit kanalu pasiplaukėti, matot. Vandens dviračiai. Tačiau nėra kateriukai geras taksi vandens plaukia. Dabar turėtumėt matyti, va, po biškį išleda.
ir baidarės plaukia hebrytė. Linksmėsi, dar beliko įsimaudyti. Nu, kaip įsivaizduojam, esu priešais variklį. Visai neblogas daikčiukas. Aišku, čia pačioj buvo tiskafas kažkoks, bet variklis tai įspūdingas.